Sveiki, mano gėlytė, su jumis aš, Adelė, ir šiandien yra 8 serija Užburtas kaimas. Tai ką, sakykime žiūrėti. Gerai, kad aš išvažiavau. Tu pasėdėsiu kažkur paspirtuką ir nueisiu pasivaikščioti. Taip jau pasidėjau paspirtuką. Tiksliai aš prisiminiau, kažkada tai reikės užsirašyti. Čia nežinau. Su kirpčiukais biškį nusibodo. O, labas. Labas. Netikėtai susitikom. Tai gal ir pasivaikščiot? Aš galvoju, kad aš viena vaikščiosiu. Gerai, galim eiti. Einam. Kodėl mes ėjom iki bibliotekos? Vėl. Taigi aš pasiūliau, tokia sutikai. Ai, tiksliai. Įdomi knyga. Dar kitą pasižiūrėsime. Matau kitą. Praėjo 15 minučių. O kodėl tai 15 minučių žiūri į tą pačią knygą? Ką jinai įdomi? Tai aš nesuprantu, kodėl ant šitos knygos kažkoks ženklas išraižytas. Bet įdomi knyga, kažkokia pasaka apie mišką. Tu savo, čia ta pati knyga, čia tas pats ženklas. Ką tu ten su savim kalbi? Ai, nieko, tiesiog negaliu. Gali. Gerai, jau aš paskaičiau, tai gal jau einam kažkur kitur. Gerai. Tai šiandien tikrai buvo keista, nes knyga ir tas pats ženklas. Mačiau taip pasakyti. Gal nemanau, kad pačiai reikia sakyti. Gal reikia, nežinau, pasiekti. Labas, močiute. Oi, labas. Ką veikia? Knygą. Žiūrėk, tau noriu tokį dalyką pasakyti. Kokia? Su Auste vėl susitikau netikėtai netgi. Mes ėjom iki bibliotekos ir jinai tokią knygą pasiėmė, kur 15 minučių netgi skaitė. Taip, jeigu įdomi knyga, tai žmonės skaito. Aha, su to ženklu trikampiu. Ta prasme. Su to ženklu, kur tavo žemėlapį. Įdomi. Ir prisiminiau vieną svarbią detalę iš 1997 metų. Okay. Tai žodžiu, anksti tada buvo viena. Tada tokia moteris Marija Agota, lyg tai tenais buvo, nežinau, atideda mum raktus nuo tų durų. Tada tos durys tiesiog buvo patalpa. Tiesiog įeini tenais patalpa balta, ne? Bet kada mes po metų 1998 metais sukūrėme kitokias duris, vidų. Tai pasidarė mūsų mes apklijavom visokiais lipdukais, padarėm visokias šviesas, ir taip toliau. Bet taip pat aš prisiminiau, kad tada, kada mes padarėm ceremoniją, tą užveikimą, keletą dienų kaime buvo matoma keista mėlyna šviesa ant langų. Keistoka biški. Tai va. Bet mėlyna šviesa ant langų? Gali būti, jeigu patinka, pavyzdžiui, mėlyna spalva, pavyzdžiui, taip gerai, jeigu patinka, bet taip netikėtai ta šviesa, tai išvis.
mes tada padarėm tą užkeikimą, gavom kažkokias galias, kurias aš dar iki šiol turiu. Ir tada, po kelių dienų po to užkeikimo, kaime viskas jau buvo gerai, bet pas kai ką namie ten buvo mėlyna šviesa ant lango, bet jinai, suprantate, sumirksėdavo, jinai biškį iškart pradingdavo. Palauk, močiut, tu man nesakyk, kad tu turi galių. Nu dabar, žinai, nu tada, kada mes jas gavom, jos pas man taip ir liko, nes mums nieks nesakė, kam atiduoti vėl. Mums po tos dienos, kaip mes užkeikėm mūsų, tiksliau, užbūrėm mūsų kaimą, taip ir liko galis ir mums tas durys kažkokios. Tik tai Austė pradingo, tai ir nebesužinosim, kur jinai yra. Supratau. Žiūrėk, man močiutė tai tokį dalyką pasakė. Tau noriu tai pasakyti. Kokįgi pasakė? Klausyk. Nu tokį dalyką ir pasakė, vat. Tai klausyk, tai gal pačios daugiau viską įsiaiškinam? Bet palauk, dar tokį dalyką nepasakiau. Močiutė galių turi. Ta prasme galių. Nu va, aš sakiau, kad tu man nesakei, kad jinai turi galių. Sako, ja? Tai vat ir dar tu ir aš žinau, kad jinai turi galių. Nu supratau, nu tai gal pačios pabandom viską daugiau įsiaiškinti. Tuoj pasiimsiu žemėlapį ir varysim ten parodyti. Prarasim ką ir mačiutį parodysim. Močiutė jau darosi labiau keista ir labai įtartina kažkaip tai. Mes močiutė turės man pasakyti. Jeigu mes ką atrasim arba sužinosim. Okei. Tai einam. Kodėl šį kartą durys kažkaip sunkiau užsidaro? Oi, atsidaro. Nu, nežinau. Nu, senas jau durys. Atėjom. Aha, nu, tipo, kaip žemėlapį, tai čia tikrai šita vieta. Nu, tai einam, ką mes laukiam. Žinok, aš čia buvau. Kadagi? Tiesiog neklausk. Nu, gerai, einam. Čia labai šalta, reikėtų tikrai man džemperį pasimti. Nu, klausyk, aš su trumpom rankom, man irgi labai šalta. Nu, įjunkim nors šviesą. Kaip čia ryšku ir purvinam. Čia surūdyja. Nu, einam žiūrėti, kas čia tokio. Ką? Padėsiu žemėlapį. Kažkokie mygtukai, kažkokie čerubai. Žinok, aš viduj nebuvau, bet aš pamačiau, tipo, iš išorės, tipo, kaip tai nutrūktų. Įdomi. A čia kas per knygą? Ir čia tas pats ženklas, kaip ant žemėlapio, su trikampiu iškaltas. Aha. Įdomi. Labai keista knyga. Nu gerai, gal einam kitur apsidairyti. Jo. O ten yra dar kažkoks tipo laukas ar kažkas. Čia labiau šalta. Labai čia šalta. Nežinau. Čia plius labai tamsu ir dar žiūri šalta. Nu, įdomi. Teis. Žiūrėk, ką aš radau. Oho. Ir čia tas pats ženklas, kaip ir ant knygos, ir ant žemėlapio. Aha, matau. Imk. Žemėlapį paimsiu. Labai keista.
tas dalykas. Čia kaip vėduoklė, gal čia ir yra vėduoklė? Gal jau einam namo. Jo, mes tiek daug sužinojom. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote mano šitą video. Tai su jumis buvau aš ir mano mama. Ate! Ate!